Čia Pukaitis ištraukė kamuolį. Formanavičius! Per galvą, per sylą, iš viršaus. Na, gal ne taip galingai, kaip galėjo būti. Šiandienas. O, kokia verkstė. Ir Džiuvanas Durgimas. Ne, jis tikrai nepašokęs dėlioja ir plakoja. Atrodo, pastaruoju metu, tai nedžiuginantis rezultatas Žalgirio fanų. Oi, koks perdavimas ir jo! Blokas paukštė. Blokuoti yra sudėtinga. Rezultatyviausias žaidėjas kol kas yra Panajotis Kalaitzakis, kuris renka po kėdžių. Ką čia sukūrė ryto kapitonas? Neįtikė. Gebraitis atgal žemaičių. Zidys Litas. Perima. Kamulį. Kokia ataka. Čia jau veikiausiai pergalingas epizodas. Įspūdingai kabina kamulį.